komisijos Neringos jo įrašymas paleistas, tai pradėkime Neringos savivaldybės tarybos komisijos Neringos savivaldybės tarybos veiklos reglamentui rengti ir keisti posėdį. Posėdėje dalyvauja visi komisijos nariai. Reiškia, kvorumą turime, Viktorija taip pat iš teisės skyriaus vedėja dalyvauja. Tai tada leiskite pristatyti bendrą situaciją, kas pas mus su reglamentu darosi. Šiek tiek turime pakitimų tiek iš vietos savivaldos, tiek Ignė tikriausiai praneš, ką mes turime per tą laiką, kokie klausimai mums iš darbo kilo taip pat su reglamentu. Ir gal nuosekliai mes taip truputį pristatysime, ką Ignė reikėtų atkreipti dėmesį tikriausiai iš vietos savivaldos įstatymo, kas mūsų miestui yra aktualu, tai ten gal ir visiems, bet mums aktualu tai mišri savivaldybės tarybos narių grupė, naujas darinys, ten dėl komitetų pirmininkų balsavimo, sakykime, jeigu pasiskirsto balsai. Tai gal mes nuosekliai, nežinau kaip komisijos nariai, mes tą darbą gal galim tai pradėti ir greitai prabėgam ir priemam sprendimą, nes šiuo metu tokio kaip lyginamojo rašto ar lydraščio neturime, tai tiesiog tikriausiai priimsim sprendimą, kad jį pasiruošti, nagrinėti, teikti komitetams ir eiti į tarybą įtvirtinti. Kaip spėsime, kiek žinau, kad Ignė darbais yra irgi apkrauta, nes teikia informaciją kitoms institucijoms, tai kiek supratau, kad nebėra laiko skirti tarybos narių aprūpinimo. Šios kadencijos darbui. Darbui, kaip sakant, reikia dirbti dar prie toj kadencijai. Galiu priminti, reglamente pas mus yra numatyta tarybos sekretorės. Pataisėm, atsimenat reglamentą? Ne viena, tai galim antrą imti, viena dirba su tarnybom, o kita mums. Juokauju biškį taip. Ačiū, Rūnai. Tai tada, jeigu mes ar turime gal kažkokių iš karto klausimų, pastabų, pasiūlymų, jeigu neturime, tai gal Ignė trumpai. Aš galiu klausti, žiūrėkit, iš tikrųjų, kadangi įstatyme tų pataisų yra tikrai labai daug. Tikiu, kad ko gero gal ir visi žiūrėjote jas, iš ties aš ten skiriau laikų ir tikrai susipažinau su viskuo, kas man ir pasirodė, kad yra viskas priimtina ir gali atgulti mūsų reglamentą. Čia ką buvo viena kažkokia tai ta pastebėlė, tai ar dabar kalba jūsų, kad mes einame nuosekliai viską, na iš tikrųjų ten yra pataisos. Mes su Igne vakar taip pat irgi pasiruošėm šiek tiek šitam posėdžiui, kad aptarėme, ką mes norime pasakyti apibendrinant ir tada kas kokiu turim klausimų ir priemam sprendimą, kaip čia toliau tą darbą pabaigti. Tai jeigu galima. Bet tai tada pasikartosiu, ką jau pats pirmininkas pasakė, kad mintis yra praeiti ir paleisti reglamento siūlomą projektą į komitetus kitam posėdžiui. Taip? Tai jo, ar dar komisijos šaukti posėdį, kai bus lyginamasis? Jo, kad mes jį tada dar apšlifuojame jau kokius. Tai dar būtų komisijos posėdis. Taip, arba mes prisijungtumėm ar nuotoliu, kaip mes pagal laiką spėtumėm tą lyginamąjį, tada mes dar susitikslinam, kas aišku, kas ne, ir tada priemam sprendimą, balsuojame ir tada teikiam komitetams svarstyti. Tai jeigu tiktų, tai Ignė, tada. Tai aš nežinau, ar pagal įstatymo pakeitimus, ar pagal reglamento punktus dabar žiūrėti gal tokius svarbesnius pakeitimus. Tai gal aš manau, kad mums prie reglamento, jeigu galime eiti ir iš karto prie kokio punkto, kas mumis liestų ir koks įstatymas punktas yra pakeistas. Aš tik pat atsiprašysiu visų, aš dabar kartais būsiu du, gerai, aš persijungsiu prie telefono ir klausysiu per ausinės, gerai? Tvarkoju. Ačiū. O man viską iš eilės, ką esu pasižymėjusi, ar tokius... Žiūrėkime, vis tiek, turime mes gerą čia pusvalandį, kol Arūnas taip pat turi kitur jungtis, jeigu nespėsim, tai Arūnas pabėgs, tai mes galėsim toliau, bet norėtųsi vis tiek išgirsti, nes pakitimai yra svarbus ir jie kai kur keičia kardinaliai. Tai aš šiek tiek preliminariai jau ir į reglamentą persikėliau įstatymo pasikeitusias nuostatas ir pasižymėjau, kurie galimai punktai turėtų keistis, tai juos tada ir pristatysiu. Tai 7.2.3 punktas
kuris sako, kad tarybos nariai turi teisę gauti informaciją iš mero, vicemero ir kitų asmenų. Ten yra tas punktas įstatyme 2 straipsnis 9 straipsnio pakeitimas išbraukiamas ir sekančių straipsnelių papildomas, kad tarybos nariai turi laikytis tos informacijos viešinimo tvarkos, jos neviešinti ir taip toliau pridedama. Tai du įstatymo pakeitimai, o reglamente taip pat irgi atitinkamai pridedama, kad tai yra viešinimo visa tvarka gautos medžiagos iš tarybos nario pusės. Toliau 7.3, 7.4 ir 7.5 mūsų 3 punktai kalbėjo apie tarybos nario komandiruotės ir apmokėjimo tvarką. Tai dabar pagal įstatymo pakeitimą reikalingas komandiruočių tvarkos aprašas ir ten visa tvarka turėtų būti nurodyta ir tie 3 punktai tiesiog irgi nebereikalingi būtų. Ir kuris dabar čia. Supratom, tai esmė tame, kad turėtų taryba pasitvirtinti tvarką dėl komandiruočių tarybos narių. Kas išleidžia ir taip toliau, ta prasme, visos sąlygos išdėstytos. Nežinau, čia tą aprašą galima kažkaip irgi bandyti diskutuoti apie jį ar ne. Tai šiuo metu tikriausiai reikėtų reglamente įsitraukti, kad tokia tvarka reikalinga ir tada eiti nuosekliai prie jo ruošimo. Taip, Ieva. Tokia maža pastabėlė, jeigu mes naikinam jau šioj taryboje, tai yra rugsėjo mėnesio taryboje šiuos 3 punktus, kad nustato tvarką aprašas, o aprašo vis dar neturėsim ir netyčia atsitiks taip, kad bus būtinybė išleisti atostogų, kas tada? Ir tada mano komandiruotė iš karto rengti ir aprašo projektą. Ir kad toj pačioj taryboje būtų panaikinti ir tie 3 punktai ir iš karto priimtas ir aprašas, kad nebūtų to tarpo, kada nebus jokios tvarkos, kaip išleidžiama į komandiruotę. Ačiū, Ieva, už pastabą, pasiūlymą. Taip, tada vis tas laikas. Jeigu galima, arba tada nustatyti tų atitinkamų punktų įsigaliojimą, šiek tiek suteikiant laiko pasirinkti tą aprašą. Nes iš tikrųjų apie vasarą aš apie tą aprašą galvojau ir šiek tiek žiūrėjau, buvo viena kita savivaldybė pasidariusi, tai ten irgi pakankamai, yra pakankamai reikalų. Jo. Tai supratau. Tai mes supratom, girdim, tada Igne mes irgi mėginam kažkaip tai teikti, kad tas aprašas paraleliai taip pat pradėtų. Tai su šituo pakeitimu yra taip pat susijęs ir kitas pakeitimas, mūsų reglamente 10.3 papunktis, kas liečia tarybos narių atlyginimo mažinimą, yra pridedama nuostata, kad atlyginimas nemažinamas, kai tuo metu vyksta posėdis, bet tarybos narys yra komandiruotėje. Tai tada jau tiesiog irgi. 10.4 papunktis keičiamas tuom, kad nurodoma, jog tarybos narių atlyginimas turi būti viešinamas iki kito mėnesio 15 dienos ir taip pat viešinamas jo lankomumas. Realiai pas mus tas ir buvo daroma, jeigu atsiversdavot ir matydavo tą lentelę, tai aš ir surašydavau ne tik išmokėtą atlyginimą, bet ir privalomą dalyvauti. Truputį atsiprašau, Arūnai, jeigu tu atsijungtum, Arūnai girdi, jeigu, ačiū. Jo, Vaidai, aš atsiprašau. Taip, Igne toliau. Jo, ne tik tarybos nariam išmokėtą atlyginimą, bet ir turima dalyvauti posėdžių skaičių bei faktiškai dalyvauta. Tas buvo daroma ir taip, tai tiesiog papildomai reglamente pagal įstatymą tai bus jau griežtai įrašyta, kad būtent tie duomenys turi būti viešinami. Supratom, ačiū. Ir taip pat irgi pasiviešindavom mėnesio pirmoji pusėje.
Su mero įgaliojimais pakeitimas 17.1 papunktis yra papildoma, kad mero potvarkiai skelbiami savivaldybės interneto svetainėje. Irgi, manau, praktiškai buvo daroma. Toliau 17.4 papunktis, tai čia yra pakeitimas iš praktikos daugiau atėjęs ne iš įstatymų pokyčių. Tai jis kalba apie tai, kad meras priiminėja gyventojus pagal patvirtintą potvarkių grafiką. Tai praktika rodo, kad šitos nuostatos perteklinės, kurios nėra jokiuose teisės aktuose aukštesnėse, turėtume atsisakyti, nes tiesiog labai lanksčiai meras žiūri į šitą dalyką ir gyventojus priima ne pagal grafiką, o pagal poreikį. Ir apsiriboti ir po to vėl tiesiog tokius užsidėti. Supratome, kad tikriausiai gal buvo mėginome įvesti aiškumą, kad ten, nežinau, mero ten trečiadienį, ketvirtadienį, bet dažniausiai kažkur tai vyksta išvykti, keisti, tada reikėtų informuoti vėl žmonės papildomai, kad keičiasi grafikas. Taip, keisti grafiką, daryti, tiesiog patys to niekas nereikalauja, meras tikrai žmonės geranoriškai priima ir dėl to jokių problemų kaip ir nekyla, bet turėti tą lankstumą būtų protinga, manau. Išgirdome, tai tada į lyginamąjį variantą mes mėginkime dėti ir iš komitetuose išdiskutuosim dar sykį. Taip pat mero įgaliojimai pasipildo 2 naujom nuostatom, tokiom universaliom, kad jis vykdo ir kitus vietos savivaldos ir kitų įstatymų nustatytus įgaliojimus, tai ir įstatymė atsiranda ir mes tada perkeliam tokią pačią formuluotę. Ir kad meras įgaliojimams vykdyti gali pasitelkti savivaldybės administraciją, nors tą irgi kaip ir faktiškai darydavo, bet dabar tiesiogiai gali tiesiog. Aš tą patį sakinį skaičiau, taip įdomiai skamba, o čia, Viktorija, kaip čia tas dabar įstatymo padarinimas? Ne per direktorių, o tiesiai turi būti kreipimasis kiekvieną sykį, ar kaip čia dabar? Tai ir gaunasi, kad tas įstatymas toksai, kad turim, tad administracija iš principo turi 2 vadovus, ar ne, įstaigos vadovą ir merą. Tai šiaip realiai ir buvogi taikoma, kad meras sudarydamas, tarkim, kokią nors komisiją savo potvarkių, į direktorių, oficialiai, kaip gal ir nesikreipdavo. Sudėdavo pagal kompetenciją, ką mąstė, kad reikia, tai tokiu būdu ir pasitelkdavo administraciją, tarsi ir apeidamas administraciją. Ar čia aiškiau po šito įstatymo pakeitimo dabar būtų traktuojama, ar mūsų reglamente reikėtų kažką tai aiškiau? Ar visiems viskas aišku? Nemanau, kad reikėtų smulkinti, nes čia kaip ir iš gyvenimo atėjo, čia galbūt daugiau, galbūt kažkam yra neaišku, nežinau kam neaišku, kad meras gali pasitelkti administraciją. Galbūt dar painiojamasi prie ankstesnio to įstatymo, kuris galiojo iki prieš tai, ar ne, kad meras tai tarsi tarybos sekretoriatą kažkokį turi, tai jo yra ten tie politinio pasitikėjimo valstybės. Aš manau, kad čia galbūt daugiau, nežinau, kam čia buvo neaišku, jeigu reikėtų žiūrėti gal patį įstatymą, dėl kokios priežasties jisai čia atsirado. Bet ir nekyla pas mus. Nekyla, tikrai nekyla. Problemų, jeigu neitų pasitelkti, tai gal reiktų nuostatą. Išgirdau, tai tikriausiai meras. Gal kitur buvo pozicijos, opozicijos klausimai kokie, užtat taip ir įdėjo tokią kaip įstatymą. Supratom tikriausiai, Igne, tada važiuojam toliau. Toliau dėl mero pavadavimo, tai pridėta, kad nusišalinimo atveju merą gali pavaduoti vicemeras ar tarybos narys atitinkamai pagal funkcijas. Tiesiog toksai yra įrašytas kaip aplinkybė, kad meras negali eiti pareigų, jeigu nusišalina tam tikrų klausimų ir tą klausimą perduoda vicemerui arba tarybos nariui. Tai tiesiog irgi iš praktikos ir gal netgi iš mūsų, nebežinau. O dabar kaip su tuo rangu ar tarybos nariui perduoda pirmąjį? Žiūrint, koks klausimas. Jo,
irgi atsiverčiama ir žiūrima, kam nukreipti. Supratom. Ačiū. Taip pat neteko galios irgi mero įgaliojimai atsiskaityti, kaip įgyvendinami teisės aktai, vyriausybės nutarimai, tarybos sprendimai, kaip vykdomas savivaldybės biudžetas ir kiti piniginiai ištekliai. Jis buvo toks bendrinis, nežinau, Viktorija, kodėl čia jo neliko ir kaip jisai čia praktiškai būdavo. Aš taip supratau to įstatymo pakeitimą, kad iki birželio 15 dienos, tai pusė, bet kaip galima atsiskaityti, kai projektai iš dalies įvykdyti, vyksta, nėra kažkaip sukoncentruojama informacija bendra tikriausiai ir lėšų, tai tikriausiai atsisakė tokį bendrą. Tiesiog Nes mes tai atlikdavom, mums Janina, aš kiek atsimenu, pristatydavo biudžeto tą tarpinę situaciją. Neatsimenu, kad diskusijų pas mūsų kažkokių tai ten įsišaukdavo. Taip, Viktorija. Man tik kilo mintis, kadangi vienas straipsnis yra pasikeitęs vietos savivaldos mero, galvoju, greičiausiai dėl šitos priežasties 27 antros dalies, antras ir trečias ir punktai neteko galios. Tai čia reglamente mes atitinkamai išbraukėm, tik aš įvardinau, koks jis buvo. Čia išbraukėm. Tai aš suprantu, bet va tarkim, kadangi dingo tas, kad meras, palaukit, kaip įstatymė tiksliai skambėjo, administruoja su turto, su pačiu biudžeto iš principo. Šalia tie punktai. Administruoja savivaldybės biudžeto asignavimus ir kitus piniginius išteklius, organizuoja biudžeto vykdymą ir administruoja savivaldybės turtą. Tai gal dėl tos priežasties ir dingo tas ir atsiskaitimas pusiau. Tai tarpusavy iš vieno šalia kito eina susiję. Taip, ačiū, Igne. Taip pat prie mero funkcijų ir įgaliojimų patikslinta, kad meras teikia tarybai tvirtinti savivaldybės biudžetinių įstaigų nuostatus, pridedant, kad išskyrus savivaldybės kontrolės ir audito tarnybos nuostatus. Taip pat buvo, kad meras tvirtina gyvenamųjų vietovių ir jų dalių suskirstymą į seniūnijas, kai jos sudaromos, o dabar teikia tarybai. 18.2.14 yra buvo išvardinta, kam meras suteikia atostogas, siunčia į komandiruotės, tai yra savivaldybės kontrolierius, vicemeras, administracijos direktorius, tai kontrolieriaus nebelieka ir tiesiog administracijos direktoriaus lieka direktorius, vicemeras ir kiti politinio pasitikėjimo tarnautojai. Supratom. Dvidešimt 20.4 punktas. Yra kalbama apie tai, kad meras savo potvarkiui suteikia atostogas ir išleidžia į komandiruotės. Taip ir įstatyme nurodyta, kad apie tai reglamento nustatyta tvarka reikia informuoti tarybą. Tai galbūt galėtume aptarti, kokiu būdu čia ta informacija turėtų būti pateikta tarybai apie mero komandiruotės ir atostogas. Įprastai aš tiesiog tą potvarkį atsiųsdavau tarybai susipažinimui. Tai ir tikriausiai reikėtų nustatyti ar terminą, per kiek laiko tą atsiųsti. Ar jau po atostogų, ar dar prieš. Tai kad pas mus vieną kartą taryba, tai kada jis išeina? Ne, elektroniniu paštu tiesiog tą potvarkį nusiųsti žiniai tarybai, taip ir buvo daroma. Taip, Ieva. Aš tai manau, kad per protingą terminą, aišku, jeigu išlaikomas tas 5 dienų terminas, tai būtų puiku, bet jeigu, aišku, būna žmogus, kad ir skubiai išeina atostogų, tai kai jau yra tas dokumentas, apie kurį Ignė kalba, tai nedelsiant įsiunčiamas. Ir be sekančią dieną tiesiog taip. persiųsti ir viskas.
Tai vat, Igne, tada mes į protokolą įsirašykime, kad siūlymas yra kuo greičiau, kaip sakant. Taip. Ir galima reglamente nusimatyti, kad elektroniniu paštu informuojami tarybos nariai. Ačiū, Ieva. 20.3 papunktis kalba apie vicemero kandidatūrą. Tai yra papildoma, kaip meras turi elgtis, jeigu taryba šio klausimo nesvarsto dėl vicemero teikimo. Jeigu taryba šio klausimo nesvarsto, yra pridedama, tada sprendimas merui tenka dėl vicemero kandidatūros. Jeigu nepriema, jeigu ten... Jo, jeigu nesvarsto, nes buvo, jeigu svarsto, nepritarė, tai jeigu nesvarsto, tada irgi meras toliau priima sprendimus. Supratom. 22.2 papunktis dėl kontrolės komiteto sudarimo. Tai čia keitėsi sąvoka. Mišri savivaldybės tarybos narių grupė, ne mažiau kaip 2 savivaldybės tarybos nariai nesusivieniję savivaldybės tarybos narių frakcija ar savivaldybės tarybos narių grupė. Nebelieka formuluotės į jokią frakciją ir grupę nesusivieniję nariai. Ir su šios sąvokos atsiradimu ir kontrolės komiteto sudėtis. Todėl atkreipiu dėmesį pradžioje, kad tada kinta situacija, nes pas mūsų vienas tarybos narys buvo kaip atskiras, nepriklausomas ir mes traukėme. Tai šiuo metu turėtų minimum būti 2 nariai, sudaryti mišrios grupės komandą ir tada tik tais būtų deleguojama į kontrolės komitetą. Nežinau, gal aš netinkamai supratau, bet dėl šito kontrolės komiteto sudarimo gal Viktorija, nežinau, galėtų. Viktorija, ar jūs mėginat pasidomėti, kaip čia pas mūsų tada? Jeigu taip nuoširdžiai pasakius dabar, tai tikrai ne. Reikėtų žiūrėti ramiai atsisėdus, kas ten yra ir kurioje vietoje. Nes dabar girdžiu tik tai, kad jai čia kažkurioje vietoje neaišku yra. Ieva? Tai dabar atsiranda kaip ir naujas terminas, nes tarybos narių grupė kaip ir buvo tas terminas. Bet dabar mišri grupė atsiranda mišri. Ir ne mažiau 2 asmenų. Mišri kaip ir buvo, bet mišri buvo. Bet yra pakeitimas ne mažiau kaip 2. Kas yra mišri grupė, patikslinta pati sąvoka. Pratau, nes mes dabar turim 2 frakcijas, 1 grupę ir 1 savarankišką narį. Supratau. Tada gautųsi, kad turėsim peržiūrėti kontrolę. Tai tas savarankiškas negalėtų būti kontrolės komitete, taip išeitų. Arba prisijungti ir sudaryti mišrę, kaip čia vadinasi, mišrę savivaldybės tarybos narių grupę. Reikės sudėti keisti. Jo, bet mes tada pirmą reglamentą pasikeistume. Pirmą gal reglamentą jos susižiūrėjo. Taip. Tai supratome, tai tada toliau, ačiū Igne. - 25.7. Taip, dabar kas čia yra komitetų darbo tvarka, tai nepasižymėjau, ten pakeitimas buvo, kuris pas mus buvo pirminis, po to mes jo atsisakėm ir vėl turim prie to sugrįžti, kad komiteto pirmininko balsas balsams pasiskirsčius po lygiai yra lemiamas. Bet tik atkreipkime dėmesį, kad čia yra tik komitetų darbui. Taip, Aušra. Tai aš ir norėjau pasitikslinti, kad tik komitetų, o ne komisijų. Komisijų išlieka vienodas balsas. Ir tarybos nariai yra lygus, kažkaip keista. Tik komitetų pirmininkam tada. Tai tik komitetuose, tai išskiria įstatymas. Matyt, todėl, kad komitetuose dalyvauja tik tarybos nariai, kurie turi visas lygias teisės, o komisijose yra ir visuomeninių veikėjų ar administracijos darbuotojų. Bet tarybos posėdėje... Vaidai, ten yra iš tikrųjų
kad yra parašyta, kur yra sudaroma iš tarybos narių komisijos. Tose irgi pirmininko balsas nesiskaičiuoja. Bet O yra ir komiteto mišrių. skaičių? Jo, bet komisijos yra dviejopos. Iš tarybos narių sudaromos ir mišrios. Tai vat aš supratau, kad kur tarybos, ten vat, net nepasakysiu tiksliai punkto dabar, kuriuose yra akcentuojama, kad iš tarybos narių sudaromų komisijų šitie irgi pirmininkų balsai nesiskaičiuoja, ta prasme neturi persvaros, arba nėra lemiama. Bet mišriose, aš suprantu, kaip ten yra pilna pas mus tokių, tai tas negalioja. O kur jūs matėte įstatymę? Tai... Įstatymė tikrai yra, kur yra kalba apie tarybos komitetų ir komisijų iš tarybos narių sudaromų. Yra kažkur tokia formuluotė, dabar tikrai ir telefoną, visi kur mes grįžtame. Jo, tai mes, Arūną, išgirdome. Komisijų, kur tik iš tarybos narių sudarytos? Jo, yra komisijų, kurios sudaromos tik iš tarybos. Antikorupcija. Jo, tai ši antikorupcija, etika. Etika. Šitos nuolatinės, o daugiau tai tokių ne. Taip, gali būti sudaromos kokiam atveju tirti komisiją tik iš tarybos narių. Tai kad ir darbo kokia nors komisija gali būti sudaryti. Ten kalbama ir apie proporcijas, ten, kur turi būti. Bet apie pirmininko balsą komisijose, manau, aš žinok, aš tikrai mačiau ir man labai užkibo, bet aš dabar tikrai negaliu pasakyti. Ieva, tai Arūna, jūs, jeigu pasitikslintumėte. Apie nuolatinės komisijas, nes tos, kaip kolega Arūnas sako, kurios sudaromos tam tikram atvejui, tai jos vėlgi eina su savo, kaip ir kažkokiais nuostatais ir ten galima ir nusimatyti tada atskirai, jeigu yra sudaroma vien tik iš tarybos narių, kad lygus balsai ar pirmininko balsas lemia. Bet čia yra kalbama apie... Jo, 10 papildyti 22 straipsnį nauja 10 dalimi, tai savivaldybės tarybos komisijų posėdžiai yra teisėti ir taip toliau. Ir jeigu balsavimas dar kartą balsai paskirsto po lygiai, balsavimas tęsis komisijos nuostatų nustatyta tvarka. Tai ar tokia, tai niekas įstatymė neprašė. Tikrai nebuvo pakeitimuose. Tai jo, bet žiūrėkit, išgirdom diskusiją, tai mes, Igne, tada taip pat priimkim domen pasitikslinti, kad tiksliai, nes jeigu jau įstatymas kažkokiu būdu čia jau tą tarybos narį vienam atveju su dvigubu, kitur, bet tai tada atkreipkim dėmesį, kad nesumaišyti, kur pagulsi. Jo. Palieka kaip ir laisvė nuostatose, tada galbūt tokią galimybę nusimatyti komisijų. Jo, bet ten vis tiek, tai nuostatų nustatyta tvarka balsavimas tęsiasi, tai bet nepriimamas sprendimas, tęsiamas, tai ar atidedamas, ar tobulinamas, ar kažkas tai. Tai išgirdome. Ačiū, Igne. Toliau, ką mes čia dar turime? Buvo pakeitimas dėl kontrolės komiteto kompetencijos, bet mes reglamente turim nusimatę, kad kontrolės komitetas veikia pagal vietos savivaldos įstatymą, tai nieko kaip ir keisti nereikia. Mes negalim visą tą mūsų reglamentą parašyti, kad veikiam pagal vietos savivaldos įstatymą. Ir būtų gerai, vėlai. Ne viskas atitinka, sako įstatymė, žiūrėkit į reglamentą kitur. O paskui, kai reglamentą nusistatome, kiti sako, kad blogai. O po to sako, reglamentas netinka, nes netinkamai nusistatėt. 27.2 papunktis yra patikslinamas, kad etikos ir antikorupcijos komisijas gali aptarnauti, eiti atsakingųjų sekretorių pareigas ne tik valstybės tarnautojai, bet ir savivaldybės administracijos darbuotojai. Tai irgi, manau, toks iš praktikos atsiradęs pakeitimas. Iš įstatymo valstybės tarnybos, nes jį labai stipriai keičia. Dabar čia jau nebežinau, ką pasižymėjau. Čia daugiau, aš matau, dar mes dėl mero atitinkamas 3 straipsnio 9 vadovai turi priimti sprendimus dėl vidaus auditų rekomendacijų įgyvendinimo. Tai tikriausiai čia jau iš įstatymo perkeliamos tos nuorodos.
27.9 papunktis dėl komisijų posėdžių protokolavimo ir uždarumo išbraukiama, kad uždaras yra etikos komisijos posėdis. Tai toks įdomus Jo, irgi. aš su etikos komisijos pirmininkė diskutavom kažkada keistai. Atrodo, kai vis kalbama apie viešumą ir jeigu nagrinėjimas kažkoks tai su tarybos nario elgesys, tai kažkaip tai keistoka tas uždaras arba įstatymo galimybę netransliuoti ar įrašyti. Taip, Ieva. Tai, kaip supratau, dabar jau bus vieši. Ir tada siūlau kartą pasižymėti, kad lygiai greičiai reikėtų keisti ir etikos komisijos nuostatus. Tai Igne, tada ačiū. Taip pat įsirašykime į protokolą. Jo, bet ten tada nuostatose gali nusimatyti, kad posėdžiai gali būti ir uždari, gal kažkokius atvejus, nes įstatymė irgi, kad uždari komisijos posėdžiai, jie tokie gali būti ir nesako, kad etikos toks negali būti. Nesupratau, bet tai greičiausiai tada komisija susirinks ir... Jo, čia komisijos jau... Nuostatose, da. Toliau 27.11 papunktis komisijų sudėties formavimo tvarka, tai grįžta mūsų ankstesnė nuostata 22. Deleguojant savivaldybės tarybos narius į komisiją, sudaroma iš savivaldybės tarybos narių, laikomasi proporcingos savivaldybės tarybos daugumos ir mažumos atstovavimo principo. Turėtume šituo pasipildyti reglamentą ir atitinkamai peržiūrėti komisijų. Taip, mes čia sudarant šios kadencijos, mes turėjom tada tokių diskusijų didesnių, tai dabar įstatymas aiškiai aprašo, kad ten, kur komisijos yra sudarytas ir iš tarybos narių, ten turi būti proporcingai deleguojama daugumos ir mažumos principų. Taip, Viktorija. O aš norėjau pasitikslinti, čia liečia tarybos komisijas sudarytas iš tarybos narių, ar ir iš mišrės, kai būna ir valstybės tarnautojai ir kiti? Taip pat aš... Ta nuostata yra, nes atitinkamai reiktų tada peržiūrėti ją ir suprasti. Nu, čia įstatyme taip nėra išskirta, kad iš tarybos narių ar visom. Apskritai sudarant. Apskritai sudarant. Aš tai manyčiau, kad kadangi nėra išskirta, tai turėtų būti taikoma visoms. Ir tom, kurios yra tik iš tarybos narių, ir tom mišrioms. Nuolatinėms ir laikinoms ir, apskritai bendrai. Iš principo pritarčiau, bet tada, jeigu tų proporcijų laikantis, nežinau, kokia komisija tada sudėtis gausis. Jo, tai va čia... Jis labai apsisunkina, ta prasme, aš turiu omeny darbo prasme, sudėties prasme. Ne, visiškai nesąmonė iš tikrųjų, kolegos. Tarybos, taip, tarybos visiškai sutinku, kai yra įmanoma, bet komisijas tas, kur įeina, dabar mes čia esame tarybos sudaryta, už pusvalandžio turiu jungtis į smurto prevencijos komisiją, kuri yra be proto didžiulė, dar ten, jeigu šneka būtų kažkas, tai ten nuo tos institucijos 2, tai iš tikrųjų be proto didelės, ką ir Viktorija sako. Nerealu, nežinau, čia gal reikėtų iš su vyriausybės atstovo tarnybą pasitarti, kaip jos mato tą tokį. Jo, aš rašausi taip pat. Nerealu. Bet vis dėlto įstatymo pažodžiui raidė yra tokia, proporcingai. Ir komisijos. Nėra išskirta kokios komisijos, nes tikrai turim komisijų, kur mažuma apskritai neturi nei vieno nario. Tai jeigu parašyta proporcingai mažumos ir daugumos principų, tai aš manau, kad čia net nėra ką diskutuoti, vertėtų peržiūrėti ir tiek. Jo, mes tik tais iš gyvenimo sakom, kad kartais atrasti tą tarybos narį norinti eiti, tai jau yra iššūkis didžiausias. Taryba mums tikrai, šiek tiek ir galbūt iš praktinės pusės, kaip Viktorija minėjo, sudėtingiau, sunkiau, bet įstatymas yra toks.
Tai gal ateityje reikėtų tada peržiūrėti, nežinau, ar Viktorija, Ignė, tiesiog tuos komisijas ir gal tiesiog atsisakyti apskritai tarybos narių, pavyzdžiui, želdinių. Tai daug kas paklausė, ką ten tarybos narys dėl tų želdinių taip jau daro. Nežinau, ar kartais ne iš įstatymo ta formuluotė yra iš želdinių, iš ko sudarom. Gal turėjau dar. Jo, bet tai tarybą mes tvirtinamės, vėlgi sudėtis ir tenais pereiti nuosekliai ir peržiūrėti visas sudarytas komisijas, nes, jeigu iš tikrųjų čia 6 tarybos nariai želdinių komisija ar 5, Tai meno taryba dar daugiau bus, nes ten aš viena kaip tarybos narė, turbūt 9 ar kažkiek yra meno atstovai. Tai bet Igne, Viktorija, tada prašyčiau, gal galim tada irgi tą platesnį, arba jeigu turėsime kažkokį pokalbį ar su vyriausybės atstovė, kad tiesiog pasiaiškinti, kaip čia suprasti tada dėl tą proporcingumo sudarant. Ar visose, ar tik ten, kur tarybos, mišriuose, ar kaip lyginti, ar gali reglamentas mūsų apibrėžti, kokiuose ir kiek ir kaip. Tai mes tada pasilikim tą diskusiją, tada reikėtų išsiaiškinti. Siūlomas naujas 27.15 papunktis, mūsų ką tik aptartas apie komisijos posėdžių tvarką, balsų pasiskirstimą, pirmininko balsą, kur ką tik irgi kalbėjom apie tai. Tai tiesiog irgi dėl aiškumo jį visą persikelti į reglamentą, kad atsivertus reglamentą būtų matoma, kaip komitetuose yra balsuojama, kaip komisijose ir nesimaišytų šitie dalykai. Keičiasi kolegijos sudarimo tvarka. Kolegija sudaroma nuo šiol nebe tarybos sprendimų, o mero potvarkių, yra sudaryta tarybos sprendimų. Tai aš nežinau, ar čia yra būtinybė tą patį mero potvarkį sudaryti iš naujo, Viktorija. Iš principo teks. Sudarysim. Taip, meras, žinau, kad greitai pasirašinėja, tai ten ras ir vienas reikia sakyti. Taip, Igne. Prie savivaldybės administracijos direktoriaus funkcijų atsiranda nauja nuostata, kad direktorius padeda merui vykdyti jam suteiktus įgaliojimus. Ir 33 punktą taip pat esu pasižymėjusi, čia tik nespėjau peržiūrėti. Savivaldybės administracijos direktoriaus funkcijos keitėsi dėl įstaigos struktūros, veiklos, nuostatų, darbo užmokesčio fondo, tarnautojų didžiausio skaičiaus nustatymo ankstesnių pakeitimų, tai reiktų irgi sužiūrėti, kad nebūtų likusi sena, ar ne, Viktorija? Taip tiesiog nepavyko dabar išbraukyti irgi, kas taryba yra perėję, bet tą padarysiu. Taip pat nuo 25 metų sausio 1 dienos atsiranda nuostata, kad kontrolės ir audito tarnybos vidaus auditas savivaldybės tarybos iniciatyva atliekamas ne rečiau kaip kartą per 5 metus, įsigijant nepriklausomą audito paslaugas viešųjų pirkimų būdu. Tai reikštų, kad visos įmonės, kaip čia dabar? Ne, kontrolės ir vidaus audito tarnybos, jos auditas atliekamas savivaldybės tarybos iniciatyva. Kas 5 metus? Nerečiau kaip kartą per 5 metus. Kokia mūsų dabar praktika? Nežinau, neteko girdėti, kad toks iš vis būtų daromas. Nebūdavo, nes tų kontroliuojančių įstaigų nelabai kas kontroliuodavo. Kontrolieriaus tarnyba, kad dar audituotų. O tai kas atliktų tą auditą? Nepriklausomas vidaus audito paslaugas įsigijant viešųjų pirkimų tarnybos nustatytą tvarką.
Gal yra logikos, nes dabar taip, mes matom, turim klausimų ir girdime, kad kodėl niekas nekontroliavo ir taip toliau. Tai dabar būtų... normali praktika didelėse institucijose ir tikrai tie auditai yra net ne kas 5 metus, o kas 2 arba 3 perkami išorės auditai ir atliekami. Bet turite omeny kontroliuojančių institucijų, tarkim, kontrolierių centralizuoto. Čia apie kontrolieriaus tarnybą. Čia tik apie kontrolieriaus tarnybą. Taip, aš suprantu. Taip. Ir lėšos yra irgi iš tarnybai skirtų asignavimų naudojamos tam auditui atlikti. Jo, kontrolės vadinkim, taip čia. Logiška, nes kaip bebūtų, tai yra tokia pat biudžetinė įstaiga kaip administracija, kaip gimnazija arba dar kokia nors kita. Tai tarkim, kontrolierę galima pasitelkti, kai atlieka ten susidaro planus ir tikrina, tarkim, gimnazijos darbą ar darželio kokio, o pačios kontrolierios veiklos ir netlieka, jinai iš tikrųjų netikrinta. Nors ten kaip biudžetinė įstaiga jinai turi turėti viską tą patį, ką ir visos kitos, ir tais pačiais viešųjų pirkimų įstatymais nuostatom vadovautis, ir vidaus visokią savo taisyklės turi turėti ir visą kitą. Bet čia mes reglamente turim kažkaip tai čia aiškiai nusimatyti, ar tiesiog mes čia bendrinę tą? Bendrinė tai, ką... O toliau jau administracija ten rūpinasi pirkimais, ar tvarka, kaip ten skelbiamas tas konkursas? Nėra praplėsta nei įstatymė, nei nustatyta, kad reglamentas kažką turėtų. Tarkim, savivaldybės taryba ar ne savo iniciatyvą gali, nerečiau kaip per 5 metus, tai bus kažkoks sprendimas, vadovaujantis tuo punktu ir labai tikėtama, kad administracijai paves atlikti viešųjų pirkimų procedūros ir parinkti tą išorės auditą. Bet tai turės tarybos sprendimas būti. Tarybos iniciatyva yra ir taip. Taryba nusprendžia, kada tas auditas yra reikalingas. Svarbiausia, nepamirškime. Tai užtat ir įsirašyti gal vertėjo. Tai tada reglamentą. Žinot, kadangi kas 5 metus, tai 25-ieji, paskui 30-ieji, 35-ieji labai paprastas skaičiuot bus. Aš jau suprantu, iš praktikos atsirado, aš girdėjau iš kitų savivaldybių, kad čia atsirado poreikis kontroliuojančiai institucijai, pakontroliuoti ir kontroliuojančias institucijas. Tai su kontrolės ir audito tarnyba, bei su centralizuoto vidaus audito tarnyba, jeigu matėte, įstatymo pakeitimų buvo daug, bet į reglamentą jie nepersikėlė, nes mes tiesiog neturėjom tokių dalių, išskyrus šitą nuostatą, kuri dar randa savo vietą reglamente. Tarybos mažumos valanda, reiktų patikslinti, kad po tarybos mažumos valandos pabaigoje tarybos nariams uždavus klausimus skiriamas laikas tarybos narių pareiškimam, neilgesniam kaip 5 minutės ir kalbėtojų skaičius neribojamas. Tai čia papildyti turėtume. Papildymas tarybos manau, kad mūsų po paskutinio tokio susitikimo mes ten daug klausimų turėjome ir ne iš opozicijos, aš taip supratau. Tai čia pasipildo taip pat. Jo, toks. Kad gali visi užduoti, ne tik opozicija, ar aš taip supratau? Taip, pareiškimus gali sakyti ir gali kalbėti irgi neribotai tarybos nariai. Meras mumis tildė, įspėjo, tai dabar jau ir mes kalbėsim. Taip, Igne, toliau. Atsiprašau, Vaidai, bet tik po 5 minutės, nes yra mėgėjų ilgiau. Bet kartai neribojami. Kartai neribojami. Na, tikėkime, kad sveikas protas bus. Taip, Igne. Ar turim dar ką? 72.5 papunktis kalba apie tarybos balsavimą taryboje. Tai čia yra tiesiog tokia, balsai laikomi pasiskirsčius po lygiai, kai balsų už gauta tiek pat, kiek prieš ir susilaikiusių kartu sudėjus. Skambėjo taip nuostata, o dabar jinai yra tiesiog, kas yra logiškai suprantama, bet nebuvo parašyta.
kad laikoma, kad balsai pasiskirstė po lygiai tada, taip pat, kai balsų už gauta tiek pat, kiek prieš. Tu patikslina. Patikslinama tokia. Tai irgi dėl, kaip sakant, siūlyčiau tiksliai irgi turėti, kaip ir vis. O tai dabar tie, kurie susilaikė, jie apskritai skaičiavime nebefigūruos, ar aš gerai suprantu? Ne. Figūruoja. Jie figūruoja kartu su tais, kurie prieš. Taip. Pakeitimas yra toks, kad tai, kas yra logiškai suprantama, kad kai balsų gauta tiek pat už, kiek ir prieš, yra laikoma, kad balsai pasiskirstė po lygiai. Tiesiog tai yra, aš net nebemoku paaiškinti. Aš manau, kad kilo klausimų kartais, kai nebuvo, kad už, kas laikoma tas balsas už. Tai dabar paaiškina įstatymas, kas tas yra, kad balsavimas už, tai yra tas kitos dalies skaičiavimas. Tolygus, jeigu jie lygiai prieš. Tai aš visada sakydavau ir savo, kad susilaikymas tai yra prieš, balsavimas prieš. Taip. Jisai, turi tokį susilaikymo statusą, bet jisai yra balsas prieš. Mažesnis prieš. Mes buvom įpratę, bet pažodžiui iš to, kas skaito Ignė, aš tai kitaip girdžiu, bent jau lingvistiškai. Tai gal aš netinkamai perteikiu tiesiog 17 straipsnio 15 dalis, tada yra jinai išdėstyta medžiagoje. Bet žiūrėkime, mes kai įdėsim tą lyginamąjį variantą, tai aš manau, kad ir kalbos tvarkytojai ir visi peržiūrėsim, dar jeigu mums kiltų klausimų, tai arba išsiaiškinsim dar prisijungę ar susibėgę, tai tiesiog dar tuos tokius pasitikslinsim iki teikimo komitetams reglamento. Igne? Kaip ir viskas iš mano pusės. Ačiū, Igne, už jau tikrai nemažą atliktą darbą. Taip pat. Ar mes turim išgyvenimo kažkokių, turiu omeny, iš jau vykstančių posėdžių, kurio vadovaujamės reglamentų, kažkokių klausimų? Ar mes, Igne, ten kažkur žymėdavomės, viskai kildavo diskusija? Ar turit šiuo metu kažką pasiruošę? Tai dėl balsavimo bendru sutarimu. Buvo klausimas jo, jis tikrai yra įtrauktas bent keliose vietose ir ten buvo kalba dėl klausimų svarbos. Viktorija, aš kaip tik turiu irgi atsivertęs mūsų reglamentą 68.3 punktą, jeigu svarstamos nedidelės reikšmės sprendimo projektas. Aš pažodžiu skaitydamas, mes praeitoj taryboje pasinaudojom tą bendrų sutarimų balsavimo teisę, bet šitas punktas, jeigu neklystu, ne apie tai sako. Jisai sako, kad kuris tinkamai suderintas bei apsvarstytas komitetuose ir nėra pareikšta pastabų ir ar siūlymų. Jis atskirai gali būti nepristatomas. Tokiu atveju posėdžio pirmininkas paklausė, ar galima prieiti prie balsavimo bendrų sutarimų. Tai pirmininkas tik paklausė, ar mes einame bendrų sutarimų prie balsavimo. Jeigu niekas neprieštarauja, posėdžio pirmininkas skelbia balsavimą. Tai aš suprantu, kad skelbia vis dėlto mygtuko paspaudimo, žemaitiškai sakant, balsavimą. Ne bendrų sutarimų. Dar vienoje vietoje aš to surasiu. Tai ar kaip dabar su praeitos tarybos klausimais? Mes ten įdomiai su ta praeita taryba. Tikrai. Tai jo, nes man tai... Dar balsų reikės, ne? Na ir tai yra labai svarbus klausimai. Aš visada vadinu, kad tai yra mūsų mieste, kadangi sudaro visą valstybinę žemę, tai tiesiog egzistavimo klausimas. Tai Aš girdėjau, ką ir meras sakė, kad anksčiau NŽT skyriaus ten vedėjas kažkoks pasirašydavo tokio lygio sprendimus, bet dabar jie yra atsiradę tarybos kompetencijoje ir valstybė jau nusprendė, kokio svarbumo čia reikia. Nežinau. Ieva. Pirmininkė, žiūrėkit, jūs skaitėt pažodžiui. Posėdžio pirmininkas paklausė, ar galime pereiti prie balsavimo bendrų sutarimų. Tai mes, jeigu sakome bendru, tai mes tada einam balsuoti. Bendru sutarimu.
ne? Nes yra balsavimas arba balsavimas bendru sutarimu, du skirtingi tipai. Ir jeigu dauguma pritarė, pereinama prie balsavimo. Bet čia, yra turima omeny prie balsavimo bendru sutarimu. Tai vat jūs praeitą sykį teigiate, kur tai yra parašyta, tai vat dabar aš klausiu, kur tai yra parašyta. Tai va, kur jūs skaitėt, pereinama prie balsavimo. Tai jo, o balsavimas taryboje yra išreiškiant... Tai turime omenyje, nes čia, žiūrėkit, čia yra ta loginė sąlyga, atsimenat, ta būdavo logikos paskaita universitete. Jeigu dauguma pritarė balsavimui bendru sutarimu, pirmininkas skelbia balsavimą. Tik tas žodis nedadėtas bendru sutarimu. Jis jį ir skelbia, nes jau yra žodis jeigu. Tai skelbti nereikia, tai bendru sutarimu yra tiesiog, jeigu pritariama, jeigu nėra išreikšta ar kita nuomonė, ar pasiūlymas, ar prieštaravimas. Taip, bet sakau, aš tai čia negirdžiu kažkokių klausimų, kad kažką mes netai padarėme. Nes, tai viskas, aš nekvestinuoju, nes, tarybos sprendimai yra jau priimti, nežinau, įsigaliojo, ar tas mėnuo yra dėl apskundimo tvarkos, bet turiu omeny dėl tolimesnės eigos, kad mes nepridarytumėm dar daugiau. Tie vis tiek tarybos sprendimai, jie turi praeiti komitetą, bent vieną. Tai būna ten 24 valandos, kad meras siūlo įtraukti darbotvarkę, prabalsuojat, įsitraukėt, neapsvarstytų klausimų komitetų. Žiūrėkit, Vaidai, irgi išties aš, kadangi praeitą posėdį klausiau nuotoliu tarybos ir kadangi komitete buvau ir tos klausimus svarstė, man irgi intrigavo tas pasiūlymas, kad ateityje gal vos nenešti tiesiai į tarybą, apie ką jūs dabar ir diskutuojate. Ir Viktorija, kas sako, vis tiek ko gero į komitetus, net jeigu nebeteitų ten bendrų sutarimų, tai iš tiesų koks tas teisės akto teisėtumas ar galia iš tikrųjų. Tai nežinau. Jeigu neteisė į tarybą, tada jau turim balsavimo būdu. Tai aš manyčiau, turim laiko dabar kažkiek, tai čia vis tiek vieną kitą savaitę iki pateikiant komitetam reikia pasižymėti ir pasiaiškinti. Bet man tai iš tikrųjų įdomu, ką daryti tada. Jau matėt, kiek klausimų prikrito, ar ne, vėl su žeme. Traukiam kitą posėdį ar netraukiam? Bet Viktorija prievolė yra apsvarstyti komitete klausimą. Niekur jinai yra negalima to ignoruoti, kad ir... Aš tik tai akcentuoju tai, kas buvo taryboje kalbėta. Suprantu, dabar taip bandau greitai surasti, kaip meras apskritai sudaro darbotvarkę, nes kiek pamenu, kad turėtų sudarydamas darbotvarkę, traukdamas klausimus, jie jau turi būti pasvarstyti. Taip išeis, kad jeigu komitetai nepasvarstys, jis negali traukti darbotvarkę. Vadinasi, jis kažkokiu būdu kas... Reglamente mes turime, dabar greitai netrasiu, Viktorija, itin labai svarbios ten ekonominės, socialinės ir taip toliau, kad ten jau klausimas sėtinas su šitokia skuba, kad nuo to nukentės miestas ar kažkas, tai galima. Prieš 24 valandas, sutinku, bet ne visą kurpalį ten žemės klausimų laikyti. Kurie visą mėnesį gulėjo. Jie viešinasi laiku. Taip, suprantam. Aš taip suprantu, kad tiek mero, tiek tarybos opozicija suprasdama, kad vieną kartą mėnesį vyksta taryba, žmonės nori parduoti, keisti, sutvarkyti dokumentus ar kažkas, tai mes stengiamės, kad kuo greičiau tas sprendimas būtų priimtas ir tada arba mes turime savo reglamente apsirašyti tokius įvykius, ar tai tik sėtina su žeme palikti, kad galima svarstyti tiesiogiai tarybos posėdžių. Iš tikrųjų, tai mums per paprasti klausimai ir mums atrodo, kad jie net gaišina laiką, kai mes dėl jų nesiginčijam. Man taip neatrodo. Bet iš ties tai yra labai elementarūs, ar ne paprasti klausimai, ta procedūra jų labai paprasta atrodytų. Tai ką žinau. Žiūrėkit, kolegos, aš labai atsiprašau, už kelių minučių aš turiu jungtis į kitą komisiją. Išgirdom, Arūną. Tai mes protokolą su Igne tada paruošim, tas mūsų atkreipsime dėmesį ir tada mes priimsim sprendimą dėl kiek įmanoma greičiau ruošti ir nežinau, Arūnai, kaip tu tik pasakyti savo poziciją, ar mes forsuojame į šią tarybą, nes aš matau, kad mes dar turim... Ne, Vaidai. Tai iš tikrųjų juos ir mes girdėjomgi pačioj pradžioj, atvirai šnekant,
kiek tų reikalų yra ir pasigni ir padėlioti, nu, nėra kalbos, kad reikia ir projektus parengti. Tai aš nieko čia degančio nematau, nebent jūs manote. Ar mes jau kokią vyriausybės atstovės teikimą ar kažkokį... Ne, žodžiu, kalbėjau darbiniais klausimais, tai klausė, ar jūs ruošiat, taip, sakau, ruošiamės. Tai ačiū, Rūnai, tai sėkmės kitam posėdėje, išgirdome. Taip, Ieva. Noriu atkreipti kolegos Arūno dėmesį, kad iš tikrųjų tik tai tie, kurie buvo apsvarstyti bent vienam komitete, tai yra būtent biudžeto komitete, jie ir yra svarstomi, tik tai dėl tų galima bendrų sutarimų priimti tuos sprendimus, o kiti, kurie atėjo taip vadinant prieš 24 valandas ar tiesiog nepateko į komitetą, dėl tų balsuojam dėl kiekvieno atskirai. Ir dar, atkreipčiau dėmesį, kad prieš 24 tai yra prieš 24, o ne... Tarybos posėdžio metu. O ne iš vakaro prieš tarybos posėdį, ar netgi iš pačio ryto tarybos posėdžio pradžioje. Tai gal tą irgi reikėtų išlaikyti bent jau dėl sveikos logikos, nes iš dalies pritariu ir pirmininkui Vaidui, kad nesvarbių klausimų nėra. Ir tikrai tikiu, kad bent jau dalis tarybos narių pasigilina ir į šios klausimus. Ir tam reikia laiko. Tai Viktorija dar kartą... Išgirdau, ačiū dar kartelį, ačiū iš tikrųjų. Sėkmės, Arūnai. Tada Viktorija, dar mes tada pažodžiui ar kas antrą žodį kažkaip tai išsiaiškinti, nes mes turime progą, kas pasiaiškinti reglamente, kaip turėtų tokie balsavimai. Mes suprantam dėl laiko stokos viskas, jeigu visiems viskas yra aišku, suprantama, tik tais ar šiuo metu esantis reglamentas mums tai leidžia daryti. Turite omeny, ką praeitą tarybą darėt? Jo, ką praeitą tarybą darė. Nežinau, reikia čia pagalvoti, ar tikrai gerai tai buvo. Tai yra gerai tol, kol yra niekas nekvestionuoja, niekas netikrina, nenarsto kiekvieno kablelio. Ir, ką mes žinom. Bet Viktorija, juk mes, ir aš asmeniškai, yra tie klausimai, kurios su žemės nuomos sutartim, tai yra visur, teismai, kitos institucijos, tai yra pagrindinis dokumentas, kuriame kyla tos diskusijos dėl ten rekonstrukcijų, statybų, tarp kaimynų pasidalinimo žemės sklypo ir taip toliau. Tai, kad nekiltų, man tas tik tais vienas, kuris norėčiau, jeigu visiems aišku, gal man šiek tiek neaišku, tai tada lieka tik man neaišku. Mano nuomonė, tai mes vis tiek turėtumėm balsuoti už kiekvieną, o ne bendrų sutarimų, kad ir turim tokį apsisprendimą. Bet kiti miestai, nežinau, kartą Kaunas ar meras irgi mūsų yra paminėjęs, kad tiesiog taip balsuojama yra, kad bendrų sutarimų pritarta, net ten tik tais įgarsina numeriuką. Tai ar pasižiūrėti jų reglamentas, kaip tenais, gal kažkas yra aiškiau. Jeigu ne, gal mes pasižiūrėkime iš Kauno. Taip, Ieva. Šioje vietoje dar kyla klausimas, ar sprendimas, kuris priimtas bendru sutarimu, turi kitokią galią negu sprendimas priimtas balsuojant. Jeigu nei vienas tarybos narys priimant sprendimą bendru sutarimu, posėdžiai vis tiek yra filmuojami ir rašomi, neišreiškia akivaizdaus prieštaravimo ir bendru sutarimu, ar bendru sutarimu bendru visi pakelia ranką. Ta prasme, ar šis sprendimas turi kitokią teisinę galią? Tikrai ne. Neturi, tik tais mes ir diskutuojam dėl to aiškumo. Bet ten aprašyta yra, kad koks jis yra. Išjungiau jau savo. Kad koks mažareikšmis ar koks ten tas, kaip ten buvo parašyta. Jo, nedidelės reikšmės. Didelės reikšmės. Tai aš nežinau, man atrodo, čia tikrai yra didelės reikšmės ir mes turėtume balsuoti. Negalų sprendimai, nes didelės reikšmės, tai aš suprantu, kad yra tie, kurie liečia, ta prasme, grupę ar kažkokius socialinius klausimus bendrus, ne? Didelės reikšmės gal būtų kaip apsodinti miestą kokiom gėlėm, suprantu. Tai dar nežinau. Žiūrėkit, Aušra, Ieva, jeigu, aišku, mes ir galim patisėti, jeigu svarstomos nedidelės reikšmės, mes galim tiesiog nedidelės reikšmės braukti laukan ir skambėtų, jeigu svarstomas sprendimo projektas, kuris tinkamai suderintas bei apsvarstytas komitetuose, tiesiog atsisakyti tos netikslios formuluotės arba jam apibrėžti ir išsiaiškinti, kokiam lygyje tas reikšmingumas yra.
Tai ką ir paminėjo Ieva, kad visi klausimai irgi yra, jie reikšmingi, tai čia gėlės ir tos Manau, kad pačios dar taip ta pat. definicija nedidelės reikšmės galimai kažkada yra apibrėžusi teismų praktika ir tikrai, tikiu, kad teisės Knygą perduoti, bet vėlgi, labai yra užsivertęs darbais, bet galbūt kažkur tai pavyktų surasti, kas tai yra nedidelės reikšmės tarybos sprendimai. Bet kiekvienu atveju yra vertinama, kiek ta nedidelė reikšmė, nes aš jūs girdėjau, kai jūs sakot, lyg tai bandau apibrėžti, kad individualus aktas galėtų būti nedidelės reikšmės, nes liečia tik tai vieną žmogų. Tai tokių sprendimų irgi, fizinė ar juridinė asmenių vieną, ne, tai tokių yra tų teisės aktų. Bet čia žemės nuomos sutartis ir būtų individualus aktas, kuriam tik yra taikomas arba vienam asmeniu, arba ten. O kiti tada kito. Kaip sakė? Bet nežinau, nereguliuoja socialinių santykių, neliečia, tarkim, biudžeto. Tai taikoma vieno ar kelių asmens individualius. Bet Ieva, koks iš principo skirtumas, jeigu mes jau komitetuose iš tikrųjų išsidiskutavom, išsiaiškinom ir visi sutarėm, tai dabar tas didelės ar nedidelės reikšmės, aš tai siūlyčiau braukti lauk tos žodžius ir tada neliks jokių abejonių. Ir tada būtų kaip ir gražiai, nes iš principo juk taip ir vyksta. Jeigu komitetuose gauna kažkokio siūlymo, tas rengėjas teisės akto individualaus ar norminio, jis juos pristato. Tai jeigu komitetuose kvestionuojama ir sakoma, kad komitetuose pasiūlymų pastabų negauta, tai daugiau kaip ir viskas buvo iškalbėta, ar ne, išsikalbėta ir viskas, tada pereitų prie to bendrų sutarimų balsavimų. Tai žiūrėkite, aš siūlyčiau atsisakyti. O gal ten gal ten būtent iš ten atėjęs tas nedidelės reikšmės? Iš kur sakote atėjęs? Į savivaldos įstatymą, kad nors rašoma yra apie, kas nors prisimenat apie tą. Tikrai klausimai nėra skirstomi į mažos reikšmės ar didelės. Abejočiau, kad visus, nes tada gautųsi, kad visus klausimus, kuriuos išdiskutavom komitetuose, galim tiesiog bendrų sutarimų. Tai mes, jeigu negalim Kauno pavyzdį pasižiūrėkim, nes tikrai mes girdime, kad ten yra balsuojama bendrų sutarimų, kokiu būdu kaip jie pasiekė šitą, negirdime, kad kažkokie teisės aktai būtų pripažinti negaliojančiais, tai tada mes gal galėtumėm šiek tiek tą gerąją praktiką ir savo mieste panaudoti. Jeigu čia gera praktika. Sako, kol nepasakė, kad bloga, tai reiškia gera. Taip, Viktorija. Ar dar kažkokių mes turime, tai tada mes irgi tą patį klausimą kai ruošime lyginamąjį variantą, tai būtų įdėti pasiūlymai, ar kažką išbraukti, ar papildyti. Taip, to punkto. Dėl šito klausimo. Ar dar turime kokių? Dar aš pasižiūrėsiu iki lyginamojo, jeigu rasiu pasižymėjusi kažkokius punktus, tai būtinai irgi tada. Tai supratau. Tai žiūrėkite, mes turime tokius esminius dėl komandiruočių, kad turėtų arba eiti to lygiai tvarka, kaip yra skiriamas, arba reglamente žymėti, nuo kada įsigaliotų šitas punktas. Turime dėl komisijų sudarimo proporcingumo tarp tarybos narių, tai reikia diskusijos su vyriausybės atstove. Taip pat turime dėl balsavimo bendrų sutarimų. Turime dalinai paruoštą lyginamai, bet jisai nėra nei derintas, nei kas. Tai nežinau, komisijos nariai, ar mes tiesiog tada prašome Ignės, kad paruoštų mums tą lyginamą į raštą ir žiūrim pagal laiką, nes tikrai girdžiu ir matau ir žinau, kad Ignė šiuo metu dirba didelį darbą už praeitą kadenciją. Tai tiesiog Ignė suprasdami tai, jeigu neturim kažkokių teikimo ar įspėjimo arba jau raginimų, tai einam paraleliai, jeigu nespėjame, nes kitą savaitę komitetai. Sprendimų projektų pateikimo terminas rengėjams jau yra iki 12 dienos. Tai reiktų posėdžiauti tada rytoj.
Ne, manau, kad Gal tikrai. kitam mėnesiui atidėsim, nieko čia neatsitiks. Jo, bet tada įsipareigokime, kad nelaukiam irgi Būtinai, taip pat paskutinės dienos, kad tada mes galėtumėm susišaukti ar be vieną, ar be du dar komisijos posėdžius, jeigu kiltų kokių klausimų iš lyginamojo rašto, nerašto projekto, tai ir tada mes galėtumėm dar sykį apdiskutuoti ir balsuoti dėl atidavimo komitetams projekto. Tai bendrų sutarimų pritarėm tokią darbo eigai. Ačiū. Tai ar dar mes kažką turime sietina su reglamentu? Jeigu neturime, tai sakau ačiū už posėdį. Gražios dienos. Rudenėlis tikrai atėjo už lango, bent Juodkrantėje, kur